Sveiki! Čia ir vėl laidelė iš kiemo pusės. Jau 11. Tik ką nugriaudėjo kovo 11-oji graži, puiki nepriklausomybės atkūrimo šventė. Renginių buvo daug ir įvairių, bet pagrindinis, mano galva, vis dėlto buvo važiuotinės visos Lietuvos miestų ir miestelių ir net kaimų gatvėmis. Mašinų buvo išties daug, vien Vilniuje buvo apie 500, Kaune apie 300, sakau apie, todėl kad netgi žmonės be vėliavų įsijungdavo važiuoti į koloną, pypindavo, kartu važiuodavo, mojuodavo, žmonės labai puikiai ir linksmai pasitiko kolonas visose miestuose, mojuodavo, darydavo selfius. Važiuotinėse dalyvavo ne tik miestai ir miesteliai, dalyvavo net ir kaimeliai. Ir štai gavome vaizdo įrašą iš Svėdasų, kur važiuotinėse dalyvavo beveik 20 automobilių. Ir aišku, policijos ekipažas. Beje, noris iš tikrųjų padėkoti policijai, kuri labai tvarkingai, sąžiningai, kruopščiai prižiūrėjo važiuotinės, iš tikrųjų atliko puikų darbą, daug policijos buvo, bet incidentų, mano žiniomis, jokių nebuvo ir tikrai nuoširdus ačiū policininkam, kad nesugadinot gražios kovo 11-osios šventės ir važiuotinių dalyviams, ir apskritai miestiečiams. Tikrai nuoširdus ačiū policijai. Bet, kaip sakyt, šita šventė liko nepastebėta. Nepastebėta režimo didžiosios žiniasklaidos, nepamatė, kad toks įvykis įvyko. Virš 2000 automobilių visoj Lietuvoj keliavo važiuotinėse su vėliavom, šventė nepriklausomybės atkūrimo šventelę, o nei Delfis, nei Lietuvos rytas, tiesa, ten vienas iš jų tokį mažiuką skalbimų, kad tokį idėją, nepatogų nepastebėti, nes baisiai daug žmonių buvo. Aišku, pastebėjau tik vieną pilietį, kuris atsistojo, vienas vienintelis su garbės sargyba prie Seimo ir kalbėjo maldelę vienas, nei žmonių, nieko, tik garbės sargyba, kuri už gerą atlyginimą pastovėjo prie gerbiamo patriarcho, pasimeldė kartu su juo ir va šitą tai pastebėjo visur. Tiesa. Dar buvo tokia, kaip sakyt, LRT pastebėjo dar vieną dalyką, kad, kaip sakyt, piliečiai tam tikri ėmė ir pasveikino Lietuvą Pietų Afrikos Respublikos, kaip sakyt, Afrikos genties mumbų tumbų šokių grabų Jeruzalemą. Ir jie sušoka tą šokį, pasipošia, tikriausiai Afrikos spalvom kažkurios, nes ten Afrikoje tų vėliavų tokių spalvų yra begalė. Kokiam, reiškia, gudručiui atėjo į galvą mintis Lietuvos nepriklausomybės tautinę šventę paminėti afrikietiškų šokių, čia jau reikia, kaip sakyt, paspėlioti. Kas ten galvoj pasiverda? Bet LRT portalas šitą paminėjo kaip nuostabų ir puikų pavyzdį. Tiesa, Delfis kovo 11-ąją paminėjo irgi atitinkamų straipsnių. Jis parašė straipsnį apie bezdalus. Tiesioginė to žodžio prasme. Mokslininkai susirūpino, ar bezdalai gali atlikti tą covidinį užkrėtimą. Nes mesgi su jumis jau žinom, kad kinai nustatė, kad tepinukas iš anojo galo yra geresnis, ryškesnis ir tas testas reiškia aiškesnis. Todėl mokslininkai įkryto į rūpestį, ar pabezdėjus gali ką nors apkrėsti. Matyti jau planuojamas kažkokios kaukytės ir ant subinytės švelnios. Bet po ilgų tyrimų mokslininkai kruopščiai tyrinėjo įeigą, kaip ten kas patenka ir kaip kas ten, reiškia, atsirūksta per aną į galą, nustatė, kad jeigu bezdi per kelnytes, tai pavojaus nėra, nebent kelnės stipriai išbezdėtos. Bet jeigu bezdi be kelnių, yra pavojus, kad tu paskleisi kokį tai virusą ar bakteriją ar dar kažką.
nu, kaip tik nepriklausomybės dienos proga tokius straipsniukus ir rašyti. Bezdalai Delfi yra svarbiau už visą tautinės važiuotynės. Antroji tokia puikioji naujiena, Seimas pradėjo svarstyti įstatymą dėl įžeidimo ir net negražaus atsiliepimo lytinio pagrindo. Numato net baudas iki 2000 eurų ir pasirašė ir Sysas, ir Paluckas, teistas beje už korupcinius nusikaltimus, ir ta Šakalienė garsioji vaikų atiminėtoja, ir visa puokštė gražuolių, ir dabar pasižiūrėjus tą įstatymą paskaitai, taip ir galvoju, jeigu netyčia kažkas kažkur, tai kažkaip tai įtars, kad tu kažką galbūt kažkodėl dėl kažkokios lytinio požymio, kurį jisai savo pasislėpęs mintise turi, jį įžeisi, jisai įsižeis nuo tavo pasakymo. Tai tada tau gali grįsti bauda iki net 2000 eurų. Aš tik noriu priminti gerbimiem nupušusiem jau Seimo nariam, kad yra dar toksai baudžiamojo kodekso straipsniukas kaip ir reiškia smulkus chuliganizmas. Ir į snukį pasirodo duot pigiau. Reiškia tylint priejai. Ir čia gausis pigesnis variantas, negu kažką kažkaip tai žodžiu įžeisti. Bet mūsų Seimo narių durnumui ribų jau nėra. Dar viena tokia džiugi žinia. Prasidėjo vakcinavimo reklaminė kampanija, kurią atliko tūlas sorošinis Edmundas Jakelaitis su burunduku buriu. Atsiprašau, pelėdų buriu. Kaip jis pats pasakė, mes tą atlikom. Nu, kaip sakyt, susikaupę. Nu, kaip sakyt, reiškia taip nemokamai. Nemokamai. Nors 15 minučių žurnalistai, kaip sakyt, ėmė ir parašė, kad visa šita nemokama kompanija kainuos 800 tūkstančių euriukų. Nu, argi čia pinigai? Argi čia pinigai, kai iš Sorošo gauni žymiai riebiau? Čia praktiškai tokie, nu, ant arbatos. Tai galima sakyti, kad Jakelaitis dirbo nemokamai. Vargšas tiesiog išbado. Tinsantis, vargšas žmogutis, jam net išbado, suprantat, kaip sakyt, toksai, reiškia, noras, sako, nu, tiek to, imsiu ir padirbėsiu nemokamai. Tik noriu priminti, kad Edmundo Jakelaičio žmona yra gerbiamos Ingridos Šimonytis, o pastaroji yra Lietuvos premjerė, kuri skirsto tą pinigą į kairę ir į dešinę. Jinai, Jakelaičio žmona, yra tos skirstytojos patarėja. Ir čia niekaip, aišku, nesusiję šitie klausimai, kad Jakelaitis taip umiai, nemokamai savanoriaut pradėjo ir kurti reklamas. Čia visai nesusiję. Tiesiog toks mažasis, puikusis atsitiktinumas. Taip gyvenime nutinka. Netyčia. Ėjo Jakelaitis, žiūri, 800 tūkstančių. Paskaičiavo, o jo, šiandien, per mažai. Reiškia, dirbu nemokamai. Jeigu kalbėti apie vakcinavimo reklamą, tai tikriausiai geriausia reklama būtų pačių Seimo narių masinis suskiepijimas. Skvernelis, beje, buvęs premjeras Seime ir pasiūlė, kad reikėtų suskiepyti visus Seimo narius ir nereikėtų švaistyti tada 800 tūkstančių. Aišku, tai būtų visiškai nemalonu Jakelaičiui už dyką dirbti už tokius kuklius pinigėlius, bet vis tiek būtų puiku, žmonėm patiktų teisingai, visas Seimas ėmė ir pasiskiepė. Ir čia kryžium krito. Seimo pirmininkė Čimilytė Nilsen ir sakė, jokio būdu, mes negalim skiepti, žmonėms trūksta skiepų, mes negalim šaukti trasą, mes palauksim, kol jie pasiskiepys ir pažiūrėsim, kaip jiems bus gerai. Pažiūrėsim, kaip jiems bus gerai. O kogi Čimilytė tai baidosi? Aš, pavyzdžiui, asmeniškai galėčiau perduoti į savo visus skiepukus. Visus skiepukus, kokius tik norit. Aišku, čia visai nieko tokio, kad net Norvegija atsisakė to AstraZeneca vakcinos tos. Bet mumsgi dėl savų Seimo narių nieko negaila. Jeigu Norvegija atsisakė, mūsiškiam Seimūnam, ypač Seimūnam, šita vakcina tiks. Galima net 2, 3 ar 4 dozė, kad tik skaniau būtų. Kad tik jums geriau. Mes dėl jūsų. Mums dėl jūsų nieko negaila. Tai tokios šiandien, kaip sakoma, žavios ir gražios naujienukės iš Lietuvos. Gero savaitgalio. Tikiuosi vėl su jumis pasimatyti. Iki kito karto.